Tarp kitko yra langas į viziją, bet yra baisiai sunku piešti iš toli, kai skiriasi perspektyva prie jūs, tai piešti tiesiog kaip ant lapo. Tokios maždaug formos yra sklypas. Čia yra miškas. Va koks miškas. Ir laistymo, dar čia yra šaltinių tvenkinukas. O čia maždaug yra, čia pėdutė, jeigu ką. Gerai, pirštaukus dar nupiešiu. Taip, čia pėdutė. Tai pėdutės formos tvenkinys. Čia yra šaltinis, čia miškas, čia kažkur tais šeimos rezervatas, tarkim. Ir čia mūsų dirbama žemė tokia. Jinai yra čia, šone. Taip, per visą ją norėčiau, kad nuo šaltinio taip va išilgai sklypo eitų magistralinė linija. Tai čia 50 mm pagal skaičiavimus yra mažai. Turėtų būti 63 kaip minimum, o idealu yra 70 ten kažkiek. Nežinau. 7,3 ar 7,5. Kažkas tai tokio. Žarna šita magistralinė. Tada siurblys arba šitoj vietoj prie šaltinio. Čia šaltiniai turėtų būti toks dvigubas maždaug. Ir tada jis sueina į šitaip. Taigi, arba nuo šaltinių paėmimas, arba iš tvenkinio paėmimas. Iš tvenkinio paėmimas būtų ties viduriu beveik ties viduriu magistralės, tai tolygus užpildymas vienos ir kitos pusės, kas yra sveikintina. O bet tačiau šaltiniai yra aukščiausia sklypo vieta. Iš principo. Žiūrint vizualiai. Štai ten toli, kur nesimato. Vat štai ten yra šaltiniuota ta vieta. Ir taip, tai čia yra aukščiau. Tai kaip irgi gal visai neblogai. Plius norėtųsi labiau šičia, nes čia yra mintis padaryti tokią, šitą liniją. Oazę. Ir čia turėtų būti vandens toksai rezervuaras už sienos. Čia už sienos. Čia siena. Ir čia vanduo šitoj vietoj. Iš principo yra vanduo su salytėm. Ir galbūt šitoj vietoj kažkiek tais yra, šiaip vanduo. Tiesiog iškasta giliau ir toks kaip rezervuaras. Tai norėtųsi nuo ten padaryti pasijungimo sistemą savaiminiam laistymais. Bet savaiminis laistymas bus vėlesnis etapas, kai čia bus visa tai padaryta, tai kol kas dar čia taip nėra ir yra tik tai vienas šaltiniukas, va šitoj vietoj, kur galbūt matosi. Tai tokia duobė tiesiog iškasta, kur subėga visokie šaltiniukai iš aplink. Ir ten kaupiasi, pasipildo visą laiką, atsinaujina vanduo. Tai iš ten paimu, įdedu žarną, į pompą ir jinai varo į magistralę. Tada prie jos jungiasi šitasgi eilės. Tai jos, tarkim, per visą sklypą taip. Ir šitos eilės ilgis, kiek matavau, 70 metrų yra maksimaliai. Tai ties centru, tarkim, prisijungia ir į vieną į kitą pusę po 35 metrus. Šitas tarpas gaunasi 6 metrai. Šitas tarpas gaunasi kiek ten, kažkas tai 3 metrai. Turėtų būti 3 metrai. Maždaug. Tai vat, pagal visą sklypą bus šitaip.
Tada kažkur tai šitoj vietoj bus sliekų ir vermių komposto gamybos zona. Tai reikės keliukas, kad taip susijungtų techninis. O šičia ūkinis pastatas, mastelis netitinka, atstumai netitinka. Ir keliukas šitaip eis pagrindinis. Čia fontanas, aišku, nes kaip kitaip. Čia išlygyta pakelta vieta ir tada nuvažiavimas šičia ir čia. Tai bus toksai žiedas kažkada vėliau. Ir taip, laistymo sistema. Grįžtam. Eilės 70 metrų, eilių kol kas projektuojama 40 vienetų. Vamzdis tikėtina, kad bus šiam 3, galbūt 73, priklausys karosi už kokią kainą. Aplink perimetrą taip pat turi būti vamzdis, tai ta pati laistymo žarna su nipeliukais. 25 mm ir 2-3 sienelė PE žarna. Tai va, nipeliukai atidaryti ten, kur auga aktinidijos, tai aplinkui čia visur ant perimetro auga aktinidijos, čia neauga prie miško, nes čia pavėsis, tai kam čia visur auga. Ten, kur tinka, žinoma, sąlygos, gali būti kažkur tarpai ir kažkas kitas augs. Taip, čia aktinidijos, buvo planas, kad čia daryti tokį techninį įvažiavimą, kur galima būtų taip su troliuku įvažiuoti, čia apsukti. Nu ir čia makaluotis, užvažiuoti ir čia dar vatukai. Bet galbūt jo nebus, nes čia yra atstumas niekinis, ten keliasdešimt metrų, o čia daryti atskirą. Nežinau, tai čia nebus. Šitą galim ištrinti, nes nebus. Ir kažkaip čia privažiuosim nuo šito keliuko. Tai va taip vat. Apibendrinam. Laistymo sistema. Taip, magistralė. Šiam 3,73 ar tai 5 mm storis ir kažkas tai 2,30, 2,50 metrų ilgis. Čia diametras. Tai vat. Tai šitaip. Tada atsišakojimams reikia sujungimų. Ant eilių reikalingos aklės šitose vietose. Bet dar yra kažkiek tais juostų sujungimams. Būtent sujungimų juostų. Tai jas galėsiu panaudoti šitose vietose. Juolab, kad dabar šita vieta nėra įrengta, tik tai šitos vietos, tai čia nedaug ten tų sujungimų. Galbūt užteks sujungimų ir bus uždara sistema. Jeigu čia skaitos uždara sistema. Labiau uždara būtų, jeigu šitaip pajungta. Ir čia dar pokšt pajungti. Būtų super duper. Jeigu šitaip, tai nefiga čia neuždara sistema. Jep. Čia nebus jungta, arba bus jungta, priklausys, arba aklės naudosiu, arba tas žarnas. Tai iš pradžių, aišku, žarnas naudosiu, nes jas turiu, o kažkada tai galbūt ir aklės bus ir gal netgi koks vienas kitas eksperimentas, kaip čia viskas veikia. Taip, dabar žarna. Jau nežinau, kiek kartų sakiau, bet vėlgi yra naudojamos tokios žarnos. Tokios ir tokios, jos yra 25 mm diametro, 2-3 sienelė, PE plastikas. Šitos yra minkštos, šitos yra kietesnės, šitos ale geriamam vandeniui, bet man kaip ir vienodai, nes negersiu. Tai tiek tokios žarnas, o šitaip atrodo sujungimai. Tai sujungimas, vat, toks tiesiog žarnos galas ir tiek. Tada čia yra kibirai padėti, ten yra pompa, čia yra kibirai, man atrodo aš prailgintai jungiau, tai galiu pajungti ir siurbliuką.
kažkada naktį, dieną ir aplink lijo, tai pasipildė vandens rezervuaras. Dabar galima pasižiūrėti, ar visgi jungtas yra, ar ne. Taip, jungtas. Gerai. Jisai pampuoja, čia taip eina, įsijungia. Šitą agregatą pakeisiu tiesiog į jungtuką. Taip, tai čia keliauja vandenėlis per žarnelę. Dabar yra tikslas užkišti visas žarneles. Tai vat, ranką kažkur prasimušiu. Užkišti visas žarneles, jos skylutes. Ir pasirūpinti, kad vanduo pratekėtų per visą sistemą ir tiesiog bėgtų per žarnos galą. Čia yra mygtukas vienas paspaustas nuo praeitų eksperimentų. Taigi, kodėl čia nebėga vanduo? Nors pajungta žarnos, dėl to, kad kažkur tais arčiau padavimo yra skylė tokia ir kai tokia skylė yra, jos pakanka, kad nebebėgtų daugiau vanduo. Nu, toliau. Ten truputį kelis metrus pabėga ir po to pasibaigia jos visas smagumas. Tai va, tai mano instaliacijos eiga yra pirma, užsisandarint žarną, tada pasižiūrėti, ar per galą bėga, ar pilnai prabėga vanduo. Jeigu pilnai prabėga vanduo, tada atsidaryti nipeliukus prie pat siurblio. Čia siurblys. Čia atsidarau, čia atsidarau, čia atsidarau. Ir tada labai džiaugiuosi, nes galiu matuoti, kaip greitai subėga vanduo. Pamatavęs, kaip greitai subėga vanduo, 10 litrų kibiriuks, galiu preliminariai žinoti, kad žarnos nepajungiu. Čia yra vienas skiliukas, čia yra kitas. Kaip matoma, labai gerai pampuoja šiaip siurblys. Ta proga galim palaistyti česnakus. Šitos jungtys yra nuostabios. Jos pigios ir paprasta užkišt. Ir tikiuosi, kad veikia, nes dar nebandžiau. Bet montavimas puikus. Taip, ir dabar žiūrim, kaip gausis su šituo galu. Spaudžiau. Štai pajungta. Čia labai bėga. Didelis spaudimas. Uždedam ant galiuką. Jisai pakankamai kultūringai užsideda esant pajungtam vandenėliui. Man tai patinka. Ir kai čia uždedam, tada bėga čia, čia, čia ir čia. Ir kitur nebėga. Nors, tarkim, čia irgi yra skylių. Bet skylė. Bet iki jos dar nebėga vanduo. Tai, jeigu šita turi 1, 2, 3, 4 skylės, tokiam atstume jau nebėra vandens. Tai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nebeturi vandens po 4 skylių. Čia tikriausiai 4 nebeturi vandens. Tada 2
Antras neturi vandens. Pirmas beveik turi. Taigi 4 skylės yra viskas, po ko nieks toliau nebėga. Verta žinot. Dabar yra 1, 2, 3 skylė nebėga, jeigu pakeliu, jeigu nuleidžiu bėga ir atsigauna šits. Dabar liko 2 skylės. Tai kadangi čia skylė bėgo, tai turi ir šitas bėgti. Spaudžiam. Kažkas tai gal ir vyksta. Laša. Čia irgi laša. Nes ten yra skylės, tai iki ten dabėga.